Conectan nuo Giedrės ir Valentinos, suskaičiuosiu nuo 3 iki 1 ir susijungsiu su šamanės pasąmonė, tai yra aušros pasąmonė. 3, 2, 1. Ar matai aušą? Matau. Kur jinai dabar, į kokį prisiminimą atvedė tave? Matau būtent čia namuose dabar. Perkinti. Gerai. O kodėl? Dabar sakai, kas čia yra efektas? Tuoj palauk. Nesigazinkas, nusičiaudėjau, šių įsikandų liežų. Norėjau sustabdyti, neišgazintas. Vienu žodžiu, efektas čia. Čia ne hipnozės valymos efektas, jeigu jis jau sėdi net ir eteriniam verkia. Ne. Žinai, kad tas žaidimas Sims. Sims? Nu, kur tie žmonės taipo gyvena, tie jos pamaitinti ten. Tai PlayStation žaidimai tokie būdavo per kompiuter Sims, ten gyveni, tik tipo žaidė, namai, valgai, taip toliau. Nežodžiu. Aš matau, kad ten prie jos toksai šonė stovi, tas toksai termometras, kad tipo, žinai, nu, toksai kaip, kad energija, žinai, nuotėkis toksai, jaučiasi emocinį, tokį nestabilumą, tokį žemą emociją. Ok. Nu, ir tada, kas jie čia pristatė šitą termometrą? Žinai, kažkokie moterė šiais plaukais, trumpais, pagyvenus, tokie virš 50. Šviesiais trumpais, trumpais plaukiais pagyveno. Moteris jie čia tai padarė? Oho. Tai tu dabar klaus, Kaušas, tai tu šamanė, ką tu veiki? Kodėl tu dasileidi kažkokiai bobelkai tau kažką tai daryti, nu? Klausk jos. Čia, kad jie emociškai atsiduoda. Aha, tai dabar žiūrim tą emocinį atsidavimą. Dėl kokios priežasties yra tas visas emocinis atsidavimas? Ar yra kokioj reinkarnacijai? Dar iš viso aš noriu pažiūrėti. Reinkarnacijoje informacija. Nepasitikėjimas savo šamaniškomis jėgomis, kad gydytinai gali. Nepasitikėjimas pačia savim, savo jėgomis. Ar yra kur nors užregistruota informacija? 3, 2, 1. Šiam gyvenime. Šiam gyvenime, ok. Taip, kad matau aš dabar, kaip jinai toje tą reikia buvo, ne, tiek pirmam, tai toje pirmoji sesija, tiek antroji. Gerai. Pirmoji sesija, jinai šiek tiek, kaip kad buvo pozityvesnė, ta prasme, labiau tikėjo savo tos rankas ir galę, ne. Okay. Antroji sesija visai, kaip sakoma, žinai, kaip Rinaldo sako, su to kamenando sulėmė palė. Ir vaikščiočiau ant kiaušinių, žinai. Aha, aš paskui jai išversiu, aha, tai čia jau itališkai pavariai. Nu, aha. Savo kiaušinis jau priminęs jau vaikštų. Tiesiog, kad ten tos, aš matau, kad tos visos moteris tiesiog, nu, jaučia jos tą visą galę, kad ten turi galę. Ir tiesiog jos tas, su savo mintim, su savo tiesiog tom įtaigom, žinai, ant jos eterinio to viso lauko prirašė, nu, kaip pasakyti, prispjaudė, kaip pasakyti. Supratau. Kad jinai save greuštų, netikėtų savim, kad galvo, ai, čia blema, gal aš čia, žinai, sapnuoju, gal aš neturiu, nepasitikiu, gal mane išės, gal aš, nu. Supratau. Tai dabar sakyk, aušryt mėloji su savo energetiniam rankom, išsivalai visus tuos spjaudalus ir įrašus energetiniam informaciniam lauke ant tavo eterinio kūno. Primesta šudalysa. O tas jie kiaušinė skauda, todėl, kad va, tas kiaušinės ir jie, ta, žinai, nu, kaip atsakyt, kūrybinė energija, nu, jos ir gydomoji galė šitą yra. Ta. Va. Seksualinė čakra, pilvas seksualinė čakra.
Nes tenai yra kūrybinė visa energija. Iš seksualinės tos čakros jos ir turi visas išeiti pasitikėjimas ir gydimas iš kitai žmonėm turi per šitą čakrą. Ant tiesiog kurti, nu varva, kurti. Tiesiog tą čakrą varva, tiesiog kaip pasakyti. Ta žodžio prasme, Elina, kaip pasakyti, varva, varva iš tos čakros, ta prasme, kaip pasakyti, kaip pasakyti, jinai nenaudojama, slopinama, bet kažkur, kaip pasakyti, yra iššautinė, bet jinai varva, varva veltų tipo teka, nu, ta prasme. A, nes jinai jos net neišnaudoja. Taip, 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 kūrybai, jinai net neišnaudoja, jinai neišnaudoja. Nes neakseptuoja dar. Mm. Turi priimti visų pajėgumų šitą galę. Taip, o ne kažkokiem šliūžiam ir pridėjusiam į kelnes, kažkokiem raikystėm čia dar nusileisti, matai. Taip, tos hienos visos jaučia, jos gali, supranti. Ir bet jaučia jos gali, bet jinai fiziniam plane yra labai emocinga. Ir vat ją nugesina labai greitai. Supranti, ir tada jinai pasimeta ir vat parodo savo tą nepasitikėjimą. Taip, nes puola iš kart į ašaras į tokį gūsį gauna, tokį fu, ir iš kart ašaras, nes negali perdirbti to gūsio. Gerai tada, Lina. O ta gūsį, jei kažkaip reikėtų sugauti, nu, to prasme, ir vizualizuoti jai. Jei reikia išklausti, toks gūsis, jei reikia vizualizuoti, pavyzdžiui, kokį kamolį, ne. Ir kad ir išmesti, bet gali, nu, ir su garsu taip išrėkti, ką nors ir išrėkti, nu, kaip jai čia patogiau, ar išrėkti, taip ir taip išpūsti, žinai. Susikaupusi šitą tą tokią ataką, kurie ją atakavo energetiško, jinai turi ją sukaupti kamulin, kaip šamanė turi veikti, burin. Ir tą kamulis žiepti von nuo savęs, o ne pati save kankinti. Gerai, tegus energetiniam rankom išsivalo savo visą energetinį kūną. Visus prispjaudytus šūdus tų nežymių žmonių. Mhm. Vaidinančių, žinai, guru, raikį, da vienas blėt guru. Aha. Ir kodėl šiandien, kai jinai sako, aš visiškai neturiu energijos. Kur nueina jos energija? Lina, nu, taigi sakiau, tas termometras to, sakau, gyvybės energijos nutekėjimas. A, tai čia kažkokia babelka jai statė, supratau. Gerai, tada jinai visą tą termometrą išmeta, susigražina visą savo energiją. Dabar jinai, va čia hipnozės metu, prisipompuoja savo energijos. Mhm, va čia ten tą susitvarko kiaušydės. Gerai, nes ir jie tas per kiaušydės duoda irgi už tai, kad tą energijos net neakseptuoja. Mhm. Neakseptuoja moteriškumų, neakseptuoja ten tos seksualinės energijos, kūrybingos ir nepasitikė savo jėgom. Tai dvigubai duoda per kiaušydės, nes ten jos silpniausia vieta. Aha, jinai sako, netgi ant nugaras jaučiu, kad kažkoks lankas uždėtas. Patikrink iš nugaros pusės, ar nieko nėra priknysto. Taip, teisingai sako, nugaras ant nugaras, toks kaip galinai kaip lankas, bet tas toks varinis kažkoks irgi. Kas jai pritaisė? Irgi iš ten išdėta. Iš raikį? Mhm. Ne, nu čia žinok viršūnė. Jinai nusiema viską. Ir dešinė mentis. Atrodo, kad kažkas įrėmė skumšti. Į dešinę mentį. Tai meridiano sustumė. Tada jinai susisklaido visus meridianus savo. Mhm. Bet žinok, jinai savo net laiškę rašo, mano, sako, man taip kalė per pasitikėjimą savim tą ranykį iniciaciją, paveikė mane labai, va, matai. Taip, tos globos jie paveikė. Dabar tas visas negatyvių minčių kaupimas, jis pažiūrėk, ar yra plokštelė mentaliniam toj ir dėl ko verkia, ištrinkt neturi būti jokio čia verkimo. Ką ten dar padaryti? Mentaliniam kūnui, ten ištirniu tas visas emocijas. Aha, programas.
Dabar žiūrėk, kas rodžia, ir niekas nepakeista, kad jinai gali save realizuoti. Realizacija, jos realizacija kaip šamanė, kaip gidūnė. Pažiūrėk, jos realizacija kaip gidūnė visuose timing juostose. 3, 2, 1. Nematau, kad būtų pakeista. Ok. Tiesiog, jei čia viskas priklauso nuo tos jūsų energijos, nes jinai dar nepriima savo jėgų. Supratau. Neakceptuoja savęs. Dažniau būgnu tegu pamalą. Dabar žiūrėk, jinai sako, ar yra angelai? Aš į savo angelus kreipiuosi per kurie. Pažiūrėk, kur jinai kreipiasi dabar. Tavo dabar patikrink, kur eina jūsų energija, kai jinai kreipiasi angelus. Nuskaitom visą informaciją. Aš nematau, kad eiti kokį religinį agregorą, ne? Ok, liuks. Čia jau neblogai. Bet matau, kad jinai nukreipė tiesiai į universitą savo spindulį tokį. Gerai. Nu, nes, kaip pasakyti, žmogui reikia kažkaip, žinai, nu, tipo ramščio. Tai, kažkokio, okay. Žinai, tai va tas angelų, jai tas nukreipimas tas žinutės, nu, nueina į universą. Gerai, vienu žodžiu. Vienu žodžiu, nueina į universą, nieko jinai nemaitina, ar ne? Jinai nepasijungus prie jokio maitintojo. Ok, tai čia jau labai šaunu. Čia jau vadinasi, jinai sugeba intenciją padaryti šitą, ar ne? Apie angelus tegu mažiau galvoja, vienu žodžiu galvoja apie kurie. Kurie, kas joje sėdi. Mes turim tą dalį, kurie savyje. Tai va, vati šitą tą, kaip jinai. Angelai tenai, tie angelai, ten žinai. Tai gerai tada. Gerai, tegu jinai susistiprina save, sustiprėja. Emocinį tą visą kūną, jinai taip užkurė, tą emocinį kūną, jinai kažkaip biški susitramdo. Pasižiūrėk, kad jinai tą emocinį kūną tokia koncentracija, nekoncentracija padarytų, kad jinai jis nebūtų toks greit pažeidžiamas. Pažiūrėk tos emocijos, kad negreit prapliuptų, žinai. Gal kur nors yra kažkoks tiks, kažkoks tai... Toks kaip laiko įsidėtas, toks jis to padarėjau, kad ekilibruotųsi emocijos. Ekilibruotųsi. Būtent, vat būtent. Ir ta jos tikra prigimtis, šamaniška prigimtis, vienu žodžiu, tu jai dar kartą įdėk į programą, kad ten įsidėtų, kad pasitikėtų savo jėgomis. Pasitikėjimas, 100% užkalkiai pasitikėjimą. Kaip termometrą iki 100, ne. Net nedvėjotų, jokių dviejonių, kad nebūtų, pažiūrėk, ar dar yra dviejonės, kokia mental kontrolė iš tų nabavių. Vieną plokštelę buvo. Gerai. Nenušlėpiu dabar susijungti su savo ten tą seksualinę kūrybinę čakrą. Va. Nes neapleidžia, nu atsisako jos. Mhm. Na, aišku, dėl tų visų polimų, tų visų primetimų. Ok. Liuks, vienu žodžiu, dabar jis turi susikrėpti save į rankas. Ir sakiau, nesiblaškyt, atsiribot visokių babučių, babelkų ir tie, kurie skundžias blogais gyvenimais. Pakol kas jinai nėra pasiruošus tam dar. Jie reikia susistovėti bent jau savaitę kitą, kad ten irgi susistovėti. Taip, nes jinai per daug emocinga šiuo metu ir dar į kitų gyvenimus, taip jis jaučia, tai dar labiau savo nužeminimą. Būtent, nereikia jokių nužeminimų. Jei dabar tegu eina visur, eina ar kad tik grožio salonus, ar dar kažkur čia nėra baisu, bet nesiklauso pasako apie jų gyvenimus. Kalba apie orą, apie gėlės, apie žolės, apie arbatas ir taip toliau. Žinai, visiškai nukreipti turi dabar šitą, kaip pasakyti, informaciją. O ne apie skausmus ir apie baisius gyvenimus. Gerai, nu šaunuolė aušo. Davai aušo, būknai skalk ir viskas ir savo energiją tą čakrą. Leisk jai dirbti, tai vadinas, tu turi dirbti. Tai va, gerai tada. Gerai, Alina, atsijungiam, diskonektinam. Disko.